Pasakyčiau, prieš 5 metus kažkur tai. Gyvenau tokį gyvenimą primestą kitų, kaip ir visi draugai aplinkui gyveno. Dirbu statybose, turiu savo firmą, keletą žmonių dabar. Va ir valgiau viską, kas skanu, gėriau viską, kas skanu. Svoris buvo 105 kg prieš 5 metus. Atsimenu, į Klaipėdą nuvažiavau, ten yra toks apelsinas klubas, pažįstama, ten iš vaikystės pažįstama yra buhalterė. Ir jie ten turi tokį aparačiuką, skenuoja magnetinį rezonansą kūno. Užsilipi basom kojom, svoris ten ir parodo tavo biologinį amžių. Tai man buvo 40 metų ir man išmetė tą jų lapuką ten, kad man 56 vidui, 16 metų vyresnis. Tai patikėk, ten buvo toks šokas, žinai, aš taip stoviu, ko čia meluoju, žinai. Va, tai gal toks pirmas buvo. O paskui, jeigu ten nuo tų visų praktikų pradėti, tai mano giminiai yra žuvę apie 20 jaunų vyrų iki, ne, meluoju, 10 vyrų iki 21 metų. Ir aš auginu 2 sūnus ir aš tada pradėjau domėtis, kodėl čia kas taip yra, tos visos karmos, prakeikimai visokie. Va, ir pradėjau gilintis, paskui, va, kaip tik tas buvo tas šokas, kad aš viduj toks senas jau, 56 metų. Ir va, prasidėjo, tada atkrito tabakas, atkrito alkoholis, paskui mėsa, žuvis, ir pasikeitė gyvenimas, pradėjau sportuoti. Praeitą vasarą buvau ten pat nuvažiavęs, pasitikrinau biologinį amžių, man 45, viduje 38. Ir numečiau apie 20 kg svorio. Nelabai kažką ten stebuklingo darydamas, tiesiog atsisakęs mėsos. Pradėjęs maitintis taip, kaip reikia žmogui, žiūrėdamas į gamtą. Labai daug gyvo maisto. Jo, nes, nu, žinot, jeigu mes pašildo maistą iki 40 laipsnių, visi enzimai žūna, tie, kurie reikalingi. Va, paskui, nu, čia mes pradėjom dėl tų kvepavimų. Tai pirmiausia, aš pradėjau propaguoti Wim Hof metodą. Čia yra mūsų tokia ledo grupė Londone. Žmonių kartą mėnesį, mes mėnesį kiekvieną rytą prasikvėpuojam. Ten yra laika, yra programėlė tokia nemokama. Galima prasisiųsti Wim Hofo. Prakvėpuojam ir paskui mėnesį kartą kažkur susirenkam, susivežam ledų ir maudomės. 2 kartus buvom, čia yra tokia lietuvių alfa grupė Londone. Jie, ten vyrai smarkiai dirba, jie važiuoja kiekvieną dieną, 4-5 vyrai išvažiuoja į Londono gatves. Ir tiesiog iš gatvių ima benamius, alkoholikus, narkomanus, vežasi pas save ten į tą sodybą, duoda jiem kur gyventi. Jie ten ir vištų laiko, triušių laiko ten. Nu, stebuklus ten daro, ten tokie atvažiuoja žmonės ir atsistato, tai be jokių vaistų, be jokių ten įsikišimų į smegenis, be jokių kodų. Tiesiog buvo bendraudami, jie atsisako alkoholio, tabako, narkotikų ir priklausomybės nuo lošimų. Ir jie turi ten tokią pirtį padarę, kubilą turi, tai mes ten išsinumuojam, tą kubilą prisimetam ledo ir maudomis ten. Kas 2 minutės, kas 4 minutės išbūnam.
Aišku, to nepadarysi be praktikų. Vienam sunkiau yra daryti, yra žymiai lengviau daryti grupiai. Patys tie žmonės, mano draugai, kurie yra buvę pas Vimhofą, sako, kai jis šalia yra, tu atrodo gali belę ką padaryti. Jis toks charizmatiškas, ten tokie, jeigu, nu visi mes skirtingi, bet nu, dauguma mes tokie vienodi, tai apie jį galime pasakyti, kad jis yra nu, keistuolis. Jis gyvena visiškai kitam pasaulyje, jis pagauna gitarą, groja, pagauna būgnus, groja, šneka ten. Nu, ten yra nu, tikrai neįlinis žmogus, jis ten, jam ir ta komercija nelabai ten tokia svarbi, jo dukra reguliuoja visus tuos biznius, vat, kur yra mūsų Arūnas Degutis, Lietuvoje sertifikuotas treneris, tai jis organizuoja kitais metais, jeigu viskas gerai bus, sausio 11 atvežti jį į Palangą, ant Palangos tiltą, lipti į jūrą, bet jis važiuoja, jeigu 1000 žmonių, ten jam kažkiek tai reikia sumokėti. Va, tai jis sako, kad tą pasiekti, ką jis pasiekė, gali visi. Čia mokslininkai rodė, kad jis yra ne toks kaip visi. Neįmanom visiems to padaryti. Jis tik sako, kad galit visi, kad pritraukti žmonės, kad važiuoti pas jį stovyklą, jis daro stovyklas Lenkijoje ten, arba į Alpes lipo, arba kaip tas kalnas Sniežka, Snežinka. Ten į tą kalną jie su šortais lipa, prasikvėpavę. Jo yra 26 Gineso rekordai. Jis išbuvęs 22 valandas. Dabar jį aplenkė kažkoks tai japonas, bet kitokių būdų, kažkokių nekvipavimų, kitokių būdų išbuvimą lede. Dabar Wim Hofas antras yra. Va, tai nu, tas kvipavimas kažkart jis labai, labai keičia fiziologiją. Pavyzdžiui, aš pavasarį arba rudenį į darbą, kai važiuoju su šortai, su maikutė, visi apsirengia. Ir nu, yra daug čia tokių tų anglų, yra tokie istolių Londone daug. Atsiprašau, geriau, kiek laiko tu jau praktikuoji tą kvėpavimą? Na, va, tu bus metai. Ai, buvo metai. Jau metai buvo. Mhm. Mes balandžio pradžioje pirmą kartą. Nu, aš stebėjau, aš jau kelintą čia gal savaitę jau praktikuoju tą kvėpavimą. Stebėjau irgi, kaip jis veikia kūnus. Kokius. Tai jis labai eterinį kūną veikia. Man žodis stiprina. Tai ir imunitetas stiprina, pas kas silpnas imunitetas. Aš kažkaip po, kaip sakant, pravėdinu kambarį tą teisingą tą temperatūrą, kad būtų ne per vėsi, nes pas mus dar vėsų. Nu, labai patinka. Paskui pasidalinsiu irgi savo patirtimis kelių dienų, nes turiu su ko palyginti. Klausau toliau, tiesiog norėjau. Jo, tai va, tas kvėpavimas yra. Vimą Hofą jį norėjo daug žurnalistų įrodyti, kad jis yra nu, jis aferista. Ir iš Amerikos atskrido ten kažkoks žurnalistas, labai žymus ten, ir jis jau ten rankom trina, aš dabar tada suvarysiu čia. Tikrai čia negali būti taip, žmogus negali tokių dalykų daryti. Nu, įsivaizduoti, jeigu mokslininkai jam suleido bakterijas ir jis tiek sukėlė savo imunitetą, adrenaliną, kad jo neveikia. Tada į tą patį kambarį atvedė 12 žmonių, kurie praktikavo su juo, ir 12 žmonių tiesiog iš gatvės, ir visiems suleido tas pačias bakterijas. Ir tiem 12 žmonių neveikė. Dabar jam skyrė 3 milijonus dolerių.
jis yra laboratorijoje ir jis dirba su mokslininkais ir žiūri, kas vyksta su juo. Va, jam, įsivaizduokite, jeigu jam nušalo koja ir jam siūlė amputuoti, jis sako, ką jūs juokavote. Jis su savo kvėpavimais prasivalė kojas. Tai va, kad nepamiršiu, aš irgi dabar, aš daug dar pildžiau, paskui, kai, jeigu apie darbų teiką kalbėsim. Ir Wim Hof, va, pažiūrėjau, kai tu atsigulit, tai reikia įsivaizduoti, kad tu, pažiūrėjau, 10 kartų, ten yra ratai. Aš darau 6 ratus, 3 ratus darau su tik tai gulėdamas, o kitus 3 ratus darydamas atsispaudimus. Ir reiškia, tu įsivaizduoji, kad tu kvepuoji per ranką. 10 kartų tu kvepuoji per ranką ir iškvėpi. Kita rata 10 kartų per kitą ranką iškvėpi. Tu čia ir fiziškai, net jauti užšalą ranką, pradeda badyti. Ir jauti tik tai tą ranką, kitų kūnų dalių tiesiog nejauti. Paskui taip pat kojas. Abi kojas prakvipuoji ir paskui nuo apatinės čakros per pilvą prasipuoji. Tu pačiu darydamas tuos kvepavimus, tu dar ir pravalai kūną. Va, o tas tikslas toks, ką daro tas kvepavimas, reiškia, žmogų yra apie 120 tūkstančių kilometrų kapiliarų ir venų. Jeigu žmogus nieko nepraktikuodamas, taip, nu, darbas namai, tai pas jį didysis kraujotakų ratas yra apie 60 tūkstančių kilometrų. 60 tūkstančių kilometrų venos ir kapiliarai tiesiog yra kažkiek kraujo, bet nu nepasiekia. Tai va, yra sistema tokia, kad, va, įsivaizduokit, kaip čia yra vena ir kada tu 30 kartų prakvipuoji, ir išputi orą, pas tave yra CO2 jau. Ir venos susitraukia. Ir tada paskutinis, kai yra tas 15 sekundžių įkvėpimas, jos prasiplečia. Tai vat paprastai pasakius, čia yra lygiai tas pats, kaip tu kelnoji svaršius kažkur džime, tu mankštini venas ir kapiliarus. Ir kada tau kraujas visur prateka, tu prasikvepuoji, todėl vat ir yra siūloma. Lipti į tą ledą, į kubilą, prasikvepavus. Tada tau visur kraujas prateka ir tu nejauti tiek šalčių. O pas jį per tiek metų jau, kai tiek prakvepuota, pas jį ten tie kapiliarai turbūt kaip venas. Nes jis įlipa į ekėtį ir jam prakaitas ant kaktos. Degutį sako, jis prakaituoja. Ledo akitėjai, nu, jis nerealus ten. Va, paskui, o kada tu įlipi į tą ledo vonę, nu visi, va, reikia sukelti adrenaliną, kad metachondrinės lastelės gamintųsi. Ir jos tiesiog pas tave susikaupia, kaip, nu, kaip pas tave būtų kažkokia elektrinė saugykla. Ir jeigu bet koks virusas, jos pasileidžia ir naikina viską aplinkui. Tai tas metachondrinės lastelės, tą adrenaliną, tu gali per skausmą, per ledą, per šaltį sukaupti. Ir kai tu įlendi, nu, iki paskutinės sekundės būni ir kaip mumis mokino dar, jau tu nebegali būti ir dar veidą įkiši į tą ledą. Tai organizmas galvoja, nu, tas asilas viskas, jis čia nori mane nužudyti, aš mirsiu čia. Ir jis tiek prigamina to adrenalino, tiek tų metachondrinių lastelių, kad nu, tikrai tau mėnesį užtenka. Aš pats, aš neatsimenu, kada esu sirgęs. Aš neatsimenu, kada slogą esu turėjęs. Nu, visiškai nėra jokių, nes biški kas viskas suveikia. Nu, aišku, dar maistas, ką tu dedi į tą savo kūną, į tą savo mašiną, kuri veža tavo sielą. Va, ir tas pats pratintis, aišku, lengviausiai su šaltu dušu, bet irgi žmonėms sako, nu, aišku, jeigu tu eisi į dušą ir
ir tu iš karto pasileisi šaltą vandenį ir tau bėgs ant galvos, nu tu pajusi tą stresą, nu nereikia šitą daryti. Visi žinom, kad šilčiausia vieta yra širdis ir krūtinė, nes čia daugiausiai kraujai. Tai va, kai tu įeini į dušą, pradėk pilti ant krūtinės. Pradėk nuo krūtinės, čia šilčiausia, ir pajaus, kaip vanduo bėga. Ir kvepuok, kiek galima, geriausiai iš vis nekvepuok. Pirmiau lašai šalti, geriausiai iš vis nekvepuok. Tada nusiramina kūnas. O jeigu pradėjai traukti ir viskas, pradeda kraujo. Raumenys ir niekas nesigal. Ramybė ir nuo krūtinės pradedi, tada šitą ranką šilčiausia, pradėk šitą ranką, kitą ranką ir tik ant pačių galo, ant nugaros. Jautriausia vieta, nugara ir kaklas. Ir va taip po truputį persipratinus prie šalto dušo ir prasikvėpavus, tai 99% visi gali lipti tą ledo vonią ir tikrai nesusirgs, nesušaltas. Mes Palangoj, kai buvom pavyzdys, va, atsiminiau toks berniukas, Palangoj ten pas tas kepenio, kur buvęs sveikatingumo centras, ten į kiemą išėjom ir 5 aukščiai. Ir ten tokia metras ant metro plastikinė didelė ta dėžė tokia. Vandens pripylėm ten ir ten toks berniukas, jis viską stebėjo, jam buvo 17 metų. Ir, bet toks samoningas berniukas. Jis atėjo, sako, ką jūs čia darot, kaip su Arūnu pradėjo šnekėti. Sako, aš jau 14 dienų geriu antibiotikus, temperatūra nedingsta. Arūnas sako, einam. Jie prasikvėpavo ir jis įkišo jį į tą ledų bačką ir kažkur po valandos laiko pasi temperatūros nebėra. Bet, aišku, tokius dalykus turi prižiūrėti. Degutis yra, jis sertifikuotas, jis turi pirmą levelį, ten yra 3 leveliai pas Wim Hofą. Degutis yra sertifikuotas, tas pirmas levelis daugiau toks yra apmokymas, kaip elgtis, jeigu kažkas žmogui atsitiktų, ar kvipuoti sustotų, ar va toks, taip, fast ID, pirmą pagalbą suteikti. O ten paskui jau tie kiti, ten ir pas Wim Hofą, ten tai... Pavyzdžiui, ką aš darau irgi, čia yra turbūt tik pradžia. Ten labai daug yra visokių. Nu ir pats Wim Hofas klaus, visada sako, klausykit savo kūno, ką jis jums sako. Faktiškai, nu, žinot, kad nu, nelabai ką reikia daryti per prievartą. Jeigu tau netinka, tai nu, nedaryk. Kažką pakeis. Kitam gal, arba, nu, turi atleikti, mano žmona niekada nebėgo. Nu, va, po biškį, po žingsniuką, nu, įsimylėjo bėgimą. Lengva bėgimą įsimylėjo ir bėga. Ir super. Nedaryk per prievartą labai greitai. Va, jau pasikeitimai tokie. Nu, tas kvipavimas, pirmas. Čia aš mačiau vieną moteris yra, kuri kvipavo, kuri daro tą kvipavimą. Tai galim greitai kažkiek parodyti žmonėm, kaip pradėti. Nors yra tas ten internete labai daug, bet jis irgi toks greitai pasakoja, tai svarbiausia yra pilvų pradėti. Kaip mokinas, va, užsidedė ranką ir buteikos kvepavimą tas pats yra. Kad kelnuotus tik pilvas, tik pilvų membrana. Ir labai svarbi ta membrana, pavyzdžiui, žmonės, kur nuo pilvukas nukaręs. Tai todėl nukaręs, kad yra atsipalaidavusi tą membraną, kuri yra tarp žarnų ir odos. Jie atsipalaiduoja ir nebelaiko. O kvepavimu galima tą membraną ištempti, ištreniruoti ir jūsų pilvas bus tiesus. Va, ir svarbiausia, kaip jis mokina, nu, man dar pavyzdžiui, neina į galvą įkvėpti. Wim Hofas mokina, yra kaip 3 tokie būtų. Va. Pilvas, krūtinė ir dar į galvą įsikvėpia. Ir tada neišputi oro, o paleidi. Kiek išeina, tiek išeina. Va. Ir 30 ratų tokių. 30 ratų ir paskutinį, aš darau 33. Nežinau, kodėl, gal kad Kristus mirė 33. Aš irgi 33. Kažkaip,
33, jo, ir tada paleidi ir kiek išbūni. Jo, tai, nu, bent jau minutę reikia išbūti. Jeigu minutės neišbūnat po tokio kvėpavimo, reikia iškoti problemus, kažkas negerai su organizmu. Jūs net patys gal nežino, bet jeigu žmogus, ir nebūtinai plaučiai, čia visam organizme, kažkur tai kažkas yra negerai, jeigu po šito kvėpavimo. Taip normaliai, be kvėpavimo, tu turi išbūti 30 sekundžių. Be oro. Minimum 30. Jeigu 10-20 sekundžių, tikrai yra blogai kažkas. Nors ir nepasireiškia, bet yra blogai. Va, tai po kvėpavimo mūsų rekordai yra, mūsų vienas berniukas išbuvo 4,5 minutės, aš išbūnu 2,5 minutės, bet čia 2,5 minutės su iškvėpimu, tada išbūni kiek gali, ir paskutinis pilna, įtrauki ir 15 sekundžių, ir paleidi. O kad būtų didesnis efektas, tai aš kai paleidžiu, apsisuku ant pilvo ir darau atsispaudimus. 50-60 atsispaudimų kažkur, įkvėpi ir vėl 15 atsispaudimų padarai. Tada nu, visos venos prasiplečia. Ten bomba, tada bomba ir tikrai gali lysti į šaltą. Ir eini du. Ir skirtumas yra tai, nu, diena į naktis, kada tu į šaltą jau ir pripratęs, metai laiko į tą šaltą dušą, visur šaltą naudoji, šaltą vandenį, šaltą dušą. Nu, geriau tik tai šiltą vandenį, būtinai šiltą vandenį. Nu, tai efektas. Tikrai nėra, kad, nu, sako, labai daug yra netų sveikos mitybos specialistų, kvėpavimų, tų mokyklų, visokių. Aš pats praėjęs ir tų mokyklų, ir tų seminarų, ir tų briefingų, ir du kartus esu buvęs išplaukęs visiškai. Ir dabar galiu pasakyti, kad tas kvėpavimas yra nesam. Aš valandą laiko, va taip kvėpavau. Nu, čia užsikvėpavo smegenų lastelės ir nu, visiškai išplaukė. Ten šalia mačiau akivaizdžiai, kaip gaivino moteris. Nu, bet ten buvo specialistė, ta, kuri vedė tuos kursus. Bet iš visų tų išbandymų, va, Wim Hofo ir Buteikos, nu, čia yra 100%, Edmundai, 100% įrodyta mokslo, kaip čia mūsų pavyzdys Anglijoje, kad princas Čalzas, jis turėjo alergiją, kur jokie profesoriai nepagydė, o Buteika atvažiavę su jom pabuvo, jie turėjo ten 1,5 valandos, mitingą išbuvo 4 valandas, ir išmokino įkvėpuoti ir jam dingo alergija. Ir dabar va čia yra, aš dirbau toj ligoninėje, yra Paddington Queen Hospital. Tai yra du gydytojai, kurie mokina Buteikos kvėpavimą. Jie oficialiai pripažinta. Ir kaip tik čia mano kaimynas mirė, senukas toks 89 metų, Frenkas, ir jo jaunystės draugas. Jis turi ir astmą, ir plus dar cukraligį. Ir jis ten badosi, matuojasi, ten turi tokią aparatą, tik įduria kraują, iš karto siunčia į centrą, ar ten jam viskas gerai. Jis uždūsta ir aš jam papasakojau apie tą Buteiko. Ir video atsiunčiau viską. O tokie seni anglai jie, ir dar čia, nu, forenas, atvykėlis kažką pasakoja, kad čia galima išgyti nuo taisyklingų kvėpavimo, tai jiem yra kažkas tai nesuprantama tokio. Ir jis pasiskambino savo gydytojui, ir tas gydytojas sako, taip, sako, yra, va, aš galiu tave nusiųsti. Tai jį nusiuntė pas tą, į tą Paddington ligoninę, bet jis turėjo vieną vizitą, nes paskui prasidėjo čia tas virusas, jam, Rodžeriui, 76 metai, jam uždraudė public transport važiuoti. Va, ir, bet jam tas gydytojas pasako, tai sako, tas Rodžeris sako, tai kas čia, kodėl aš turiu tiek vaistų vartuoti, kas čia yra, jūs man negalėjot pasakyti. Tai tas gydytojas sako, tu žino, kad tau efektas prasidės tik po pusmečio, tik po 6 mėnesių pradės tau kažkas tai gerėti.
o kvepuoti reikia 3 valandas per dieną, pagal Buteiką. Tai čia ne bet kas pasiryš. Čia turi labai daug valios, turi tokiam reikalui. O kad veikia, kad mokslo įrodyta 100%, tai nu, yra daug tų būdų, kaip pataisyti sveikatą. Jo, turbūt nėra nei vieno žmogaus, kuris pakeltų ranką, sakytų, aš noriu sirgti. Nu, gal ir yra, nežinau, bet aš nežinau. Visi nori nesirgti, bet kad nesirgti, reikia kažką daryti. Nebus taip, kad nu, piliulę gali išgyti, kažkas tau praeis nuo piliulę. Visi žinom, kad ta piliulė simptomus tik tai sumažina, o negydo. Ir va, tokie kvepavimai, kaip Buteika, kad sako, duokit organizmui statybinių medžiagų. Sanarių ligas galim išgydyti su kvepavimu. Bet tu duok organizmui, jis pats susitvarkys tas organizmas. Bet tu jam duok cementų ir smėlių. Duok su kuo viską tą statyti. Visą maistą valgom virtą, keptą. Tas, kuris prie 40 laipsnių visi enzimai, viskas žūna. Tai iš kur ta lastelė turi atsistatyti. Bet gliukano nuo kelintų, nuo 60 metų, man atrodo, maistė nebededa. Jo yra tik tai patavižinė košė, miežiai ir grybai. Nu, beta gliukanas aš pats perku, yra tikrai organik, brangesnis, bet ten yra organik beta gliukanas. Tai tas, kaip jis Gresas, profesorius buvo į Lietuvą atvažiavęs Vilniuje skaitį paskaitą, jam 63 metai, ja? O jis fiziologiškai yra kaip 20 metų. Jis ištyrė, jo yra mokslinis darbas parašytas apie beta gliukaną ir jis nuėjo čia į pas Anglijos vyriausybę. Jis pats anglas, tik Škotijoje, nes Škotijoje yra tas medicinos universitetas. Jis Anglijoje nuėjo čia į vyriausybę, sako, turiu planą per 20 metų 5 kartus sumažinti ligoninių kiekį ir ten 90% sumažinti ligoninių. O, koks tu čia, sako, stebuklą darys, ką tu čia padarysi? Dedam į maistą beta gliukaną. Viskas, daugiau nieko nereikia. Maistas pabrinktų nuo 10-15%. Bet tada, kaip jis va darė tą savo mokslinį darbą, jis darė nuo 1836 iki 1880 metų, kažkas tai tame tarpe, kaip žmonės gyveno. Tada žmonės 10% mirdavo iš ligų, 90% nuo senatvės. Dabar yra antrai. Ir tiesiog, nu, mano sesuo serga vėžių, tai aš porą kartų buvau Klaipėdoje ligoninėj. Onkologiniam, nu, kažkas tai yra. Kažkas ten tokio. O aš Klaipėdoje, kai mokinaus politechnikume. Ir ten prie laivytės buvo onkologinė ligoninė. Mano dėdės tėvas ten dirbo, tai čia bus 36 metai atgal. Toj onkologiniai ligoniniai Klaipėdoje buvo 8 lovos. 36 metai. O dabar ten 4 kambariai bent jau Klaipėdoje, po 8 kėdės, kur leidžia chemiją ir dar laukiamajam, kad ten dar 10 žmonių ir va viskas. Taip. Ir aš, pavyzdžiui, aš pilnai suprantu, nuo ko mano sesuo serga, bet kadangi aš esu keistuolis, kuris nevalgo mėsos, negeria, nerūko, meldžiasi, jiem tokie keistuoliai. A, kaip gerai, kad tu sveikas, bet tai nieks nedavė tos sveikatos. Ta sveikata, va, tai mano šeima visi, va, sūnus su širmos, va, sportuoja. Visi, aš pirmas pradėjau, paskui žmonės sakė, aš pats labai mėgstu gaminti, tai ai, kaip aš čia dabar dviem gaminsiu, nu, ir tokį maistą. Ir kai aš pradėjau gaminti, kai jie pradėjo ragauti mano maistą, jie sako, jis yra skanesnis. Ir visi perėjo
mažiuką dar apgauna kartais, ten kotletuką padaro, bet sako, čia nemėsyti, tai yra, čia faršas. Nu, labai smagu paklausyti tavęs tavo. Iš tikrųjų, daug tokių minčių gerų. Ir jausmų sukėlėjai. O Buteiko, kaip tau kvėpavimas, tu mokinaisi paskui ar pats savarankiškai? Buteiko savarankiškai, nebuvo jokios grupės. Pirmi kartai nieko nepajaučiau. Labai keistai buvo, eksperimentą tokį padariau. Galvoju, padarysiu Buteiko kvėpavimą, aš kiekvieną rytą bėgu 5 km. Padarysiu Buteiko kvėpavimą ir bėgsiu. Nu, noris kažką, nu, kad, žinai, nebūtų monotonijos. Nes, nu, pradedi ir, nu, gali neįdomu pasidaryti. Ir koks skirtumas, ten man reikia per tokį pagrindinį kelią perbėgti. Tai visą laiką per, jau perbėgu ir atgal, kai grįžtų per tą pagrindinį, ten yra tokie turnikai, tai jau turnikų ten ir... Aš nepadūstu, plaučiai mano, nu, kaip tas liaudiškai sakant, pompos nėra. Bet piški kūnas taip jau. O po to kvėpavimo gali laisvai bėgti antrą ratą. Ant tiek energijos yra. Nu, kažkas taip. O jeigu nepakvėpavęs bėgi, nu, vat yra toks nepakvėpavęs, esu buvęs išbėgęs, nepakvėpavęs, vandens neatsigėręs, į dar po seksų. Tai pusė rafo. kiek energijos atėma, nu? Kiek visur reikia energijos. Va, o tas Buteiko yra, jų labai daug yra ten, ir Butei, va, kai mes susirašinėjom. Wim Hofą tai, nu, tikrai gali pats mokinti ir patarti. O Buteikos, tai prasikvėpuoti, kai tu sveikas žmogus ir žmogui parodyti, kaip prasikvėpuoti, kaip pajausti energiją, viską gali. Bet tik jokių būdų negali žmogui sakyti, kad va, tu taip kvėpuok ir tu pagysi. Va čia tai jau gydytojas, nes ten jau palei pulsą skaičiuoja, kiek tau kartų įkvėpti, kiek užlaikyti, koks tavo pulsas, jeigu ten 60, tiek kartų, 80, tiek kartų. Ten yra ne jokas, čia yra medicina. Ja, čia yra rimtas reikas. O kad pačiam prasikvipuoti, arba jeigu nemiga, nu, tai jeigu ten atsiguliai, biškai daugiau minčių lenda kažkokiu. Nu, tai tas kvipuojimas, nu, tikrai nereikia nei avių skaičiuoti, nieko nereikia skaičiuoti. Tu neprasikvipuosi tą. Aš, pavyzdžiui, kvipuoju, yra 10 kartų, tai iki 10. Įkvipi, iki 10. Iškvėpi. Paskui iki 10 įkvėpi, iki 10 iškvėpi, 10 sulaikai. Ketvirtas ratas. Iki 10 įkvėpi, iki 10 sulaikai, iki 10 išputi, iki 10 sulaikai. Ta pasiekiau gal po kokių 3 mėnesių. Aš nuo vasaros kvėpuoju, tai po 3 mėnesių. O dabar jau esu daėjęs, kad aš išbūnu iki 20. Iki 20 įkvėpi, iki 20 iškvėpi ir 20 užlaikai. Ir tu jauti, va, tas malonumas yra, kad tu jauti progresą. Tau visą laiką tu daugiau gali įkvėpti, daugiau iškvėpti, daugiau sulaikyti. Mes, kai buvom paskaitoj, aš neatsimenu tų dviejų pavardžių, bet... Praeitais metais Nobelio premiją gavo tų profesoriai, kurie įrodė būtent, kad žmogui mes niekada neuždusim, mes visada įtrauksim, bet va, CO2 mes nesulaikom, o jis yra labai, labai reikalingas organizmui, labai. Kaip, nu, aš peržiūrės ten, perskaitęs viską apie Ivaną Mivakiną, žinai, nu, tai jis irgi, va, ten, nu, tokie paprasti dalykai yra, kad jeigu tu sulysi ar kas į salofaninį maišiuką kvepuoti, tą patį CO2, nu, tau atsigauna širdis iš karto. Jeigu ten jauti širdininkai, kurie jaučia prie širdies infarktą, nu, nebekvepuok ir kosik. kosik. Ir, nu, va, tas CO2 sukelia, jis tą
užveda, kaip turbo būtų, ne? Čūkšt, užveda. Į kalnus, va, kai lipa. Mūsų draugai čia Artūras yra prisijungęs, ne, jis lipo iš Škotijos aukščiausią kalną. Dabar Lietuvoje yra Wim Hof'o 2, yra Arūnas Degutis ir yra Žilvinas Gruodis, jaunas toks berniukas, irgi pirmą levelį praėjęs, tai jie su Žilvinu Gruodžiu lipo į tą aukščiausią Škotijos kalną, ir, bet jie su šortais lipo, su batais ir su šortais ir su kuprinėm, sniegu šalta buvo ten. Tai ir sako, tik pajaučiat šaltį, nebekvipuokit giliai. Ramiau, ramiau. Kuo tu daugiau įkvipi, tuo plaučiai plečiasi šalčiu, įkvipi plaučius ir šaltas kraujas tavai. Tik čiučiu. Uždusti mes niekada neuždusi. Organizmas įkvieps tiek, kiek tau reikia. Ir būteikų valgis tai mokina, tai mokinkit, sėdėti. Yra taisyklingiausias kvėpavimas žmogaus yra 4 kartai į minutę. Reiškia, per 20 sekundžių įkvėt ir iškvėt. Va čia yra teisingliau. Ir atsimint kažką. Kokią, užsidėkit gumelę, kai mokinatės. Ar kažką, kažkokį ženklą, kad būtų, kad kai tik turi laiko, pat tuos 4 kartus. O paskui pripras. Yra netėjimas, yra va, Ivano Neumivakinu, ten yra daug video apie kvėpavimą. Tai yra pagal žingsnį gali. 2 žingsnius. Nekvipuoji, 1 kvipuoji, 2 nekvipuoji, arba daugiau praplėti didinį. Nu, labai daug tų praktikų mes čia neišpasakosime. Mm-hmm. Ja, tai, vat, kad efektas yra, tai 100%. Jo, apie buteiko kvėpavimą aš irgi labai senai prieš gal 20 metų. Ir tuo metu mantrą praktikavau stipriai. Irgi su tuo kvėpavimu, tokiu, nu, kad tu kaip kvėpuoji ir dar mantrą atlieki. Tai va, bet nu, ten paskui nuplaukė. Ir buvo mokytojas toks, irgi iš Rusijos, kuris tą būtent mokino. Tai va, o aš... Man daug knygų perskaitęs. Gal aš skaičiau tokią knygą ir aš nebatsimenu pavadinimo. Ledinoj čilaviek, lyg tai jį vadino, jis Rusijoje tas žmogus gyveno. Jam buvo 22 metai ar 24 metai ir jis išgirdo, jo tėvai kalbėjo su gydytoju ir išgirdo diagnozę, kad Sibirė čia, kad jam liko gyventi 4 mėnesiai, onkologinė liga. Ir jis sako, ką aš čia kankinsiuos, šalia buvo upelis, sako, aš einu nusiskandinti. Ir jis nuėjo šoko į tą upelį, į tą ledinį vandenį, nu, bet nėra lengva nusiskandinti. Ir dar šalta vandenį čia, organizmas. Mes turim tą išlikimą čia, belė kur. Jo, ir jis išlipo laukai, ai, sako, rytoj nusiskandinsiu. Jis atėjo kitą dieną vėl į tą ledinį ir jis taip savaitę. Ir jis pajautė, kad jam gerėja. Jam dingsta ta liga. Ir paskui dar nuotrauka buvo toj knygoj, kelios nuotraukos, bet čia buvo labai senai. Aš neatsimenu pavadinimą tos knygos, norėčiau, va, senai skaičiau. Jis pradėjo vaikščioti po Rusiją ir žmonės gydyti ledu. Jis gydydavo sąnarius ten kokius, nu aišku, jis nedarydavo operacijų, nieko nepjaudavo, bet labai daug ligų. Ir jo kojos buvo tokios, žinok, kaip, žinai, kad karpos yra, nes jis basom, visą laiką basom vaikščiodavo. Nagai nekirpti, tie nagai užlinkė taip po kojų ir tos kojos tokiam kaip karpom apaugusi. Ir jis ateidavo į kaimą. Jam duodavo ten valgyti ir jis gydydavo žmonės. Visus, ką galėdavo, išgydydavo ir toliau keliaudavo. Ten tokia įdomi istorija ir nerando tos knygos niekai. Internete bandžiau iškoti, neradau. Pavadinimą neatsimeni? Nu va, nei pavadinimo, nei autorių. Man taip su autoriais sunkiai. Pavadinimus dar atsimenu. Autorių aš kažkaip skaitau tas knygas. Mhm. Tai tikrai turi būti. Internete. Nu, tai tas mūsų degutis irgi Arūnas, jis. Žinai, Arūnį, girdėjęs? Nu, žinok, negirdėjęs. Buvo Seimo narys, vieną kadenciją, man atrodo, Europos parlamente. Jis apie 60 metų. Nu, dabar jis atrodo 45 gal, 50 neduotų.
Ir jam buvo akmenligė. Iki tokio lygio, kad operuoti negalėjo. Ir jis kažkaip pastakė penį ten atvažiavo, jis pirmą kartą į jūrą įlindo, antrą rytą įlindo, bet jis lindo iš ego, kad pasirodyt, kad aš galiu. Mhm. Vat ir jis sako, ir Wim Hofas sako, niekad to nedarykit, jeigu jūs kažkam norite įrodyti, kad jūs kietas kažką, čia prisidarys dar daugiau problemų, negu kad naudos. Va, ir jis pajuto, kad jam nebeskauda, tai inkstai po jūros, po mūsų Baltijos jūros. Ir jis pradėjo domėtis, jam išlindo tas Wim, o ten pas tą Wim Hof, mes čia norėjom užsirašyti, tai ten eilės yra, Lenkijoje yra jo ta stovykla, ten 3 mėnesiams tos eilės yra, o ten, bet ir tu atvažiuoji, pirma yra tik tai paskaitos, paskui kur mokinti, nu vien žodžiu yra reikalų, ten kad tą pirmą levelį pasiekti. O jam, Arūniui kažkaip pasisei, nu, jį pasiuntė visą tą, jam iškart davė viską, kad jis ir tas paskaitas galėjo iškart ir į kalnus įva kažkaip ir ta ekspedicija buvo, jam viskas ten pakliuvo. Nu ir jam dingo. Jis be operacijų, va, lietuvis mūsų yra jo daug interviu. Jis moka, jis piktas būdavo toks nervuotas. Jis yra ir tas nepriklausomybės akto signataras pasirašęs, be kuris jis jaunas buvo. Nu, jis dabar ir stresą valdo, ir irgi šalta, jis kokie 3 metai turbūt. Šalta dušą suskaičiavęs, aš neskaičiuoju, kiek karšto naudojas, jis ten sakė kelis kartus. Nu, fainas žmogus, toks įdomu. Nu, tai faktas, kad tas šaltis, nu, ir kaip Wim Hofas sako, vakar paskaitė tavo, kur klausiausi, kaip tu pasakojai, sakai, kad nu, gyvenkim dabar savo gyvenimą, o neprimestą. Wim Hofas pastoviai tą patį kartuoja, nu, gyvenkim savo. Jis ir pagal savo ritmą gyvena visiškai. Visiškai jo ritmas. Jam nėra, pas jį atvažiuoja milijonieriai, jis kokių milijonierių ten išgydė su to šalčiu, ten organizuoja vonės, rodo, ten atveža į vilas, žinai, išsikviečia gyventi. Jam dzinys, ten vaikštų po tas vilas, ten vos nenogas. Jam nėra autoritetų visiškai. Bet vis tiek viską jis sako. Sako, koks tavo tikslas, ką tu nori įrodyti, ką tu nori padaryti. Ar tau, sako, buvo gerai, kad tu turi 26 dienų Gineso rekordo. Tos rekordus, sako, man jie tik tai daugiau problemų sukėlė tokių, kad ten interviu daugiau pasakot, sako, ten, o man to nereikia. Jis nori sugrįžti į tą pradinį pradą. Ir jis tą vadina meilę. Ir sako, meilė yra 3 dalykai. Yra laimė, yra sveikata ir tavo energija, tavo jėga. Visus 3 sudėk į meilę, ko reikia žmogui, jis yra supratęs. Vat ko reikia žmogui. Jis ten pergyvenęs, jau 4 vaikai, žmona iššoko iš 8 aukšto. Tai ten iš to ir prasidėjo, nes jis labai mylėjo tą žmoną. Bet ir jis keistuolis, sakau, o jau žmona buvo iš vis keista moteris. Ji turėjo 11 asmenybių savyje, ją ten vaistai slopino, kad ji net agresijos nekeltų ten ir ji iššoko. Ir man pasakojo kažkas iš tų draugų, kad jau prasidėjo, nu, žinai, kai žmogus kai verkdavo, ir jis suprato, kad jam palengvėja, kada jis giliau pakvipuoja. Bet va, irgi žiūrėk, kaip prieš Buteikos. Man iš pradžių sukilo, Buteika visą laiką sako, kvepuokit paviršutiniškai, nekvepuokit giliau. O pas Wim Hofą yra gilus kvepavimas. Bet tai aš paskui supratau, kad gilus kvepavimas yra vat, būtent šitom praktikom. Tu neturi kvepuoti 23 valandas ir 30 minučių. 30 minučių palik per dieną pakvepuoti gilių kvepavimų, o 23 valandas 30 minučių tik paviršutiniškai ir pilvų, kaip mažas vaikas. Ir viskas. Ir jis nuo to pradėjo, kad jam pradėjo paleisti stresą, tas kvepavimas ir nu, tiesiog jam atėjus. Pats čia jis kažkur neperskaitęs apie šitą kvepavimą. Jis pats sugalvojas viską pats, ką padarė. Nes jis išbandė savo kūnų. Ir va, todėl jis toks ir yra, va, kad žmogus nu, nemeluoja.
Jis sako iš savo praktikos, kas yra ant jos kuros. Jo, va, tai tokius žmonės gali klausyti. Nu, čia nepagėros tau, bet iš tikrųjų, nu, va, tavęs gali klausyti. Nu, kitas, jis turi tiek žinių, nu, bet jis nu, ne iš savo pasakų. Jis ką yra perskaitęs, ką, nu, tas nerezonuoja tiek. O tas Wim Hofas, tai tiesiog jis kažką šneka, ką pasakoja. Tai... Nu jo, kiekvienas turim savo tą, sakykime, patirtį, pavyzdžiui, turi vat, labai įdomu tą įsklausyti, nes tu kalbi savo, nu, gyvą viską, žinai. Tai čia visi mes taip turim gyventi. Jeigu praktiką darai, tai turi, ta praktika turi tapti tavo patirtim. O ne tai, kad aš praktikuoju dėl kažkokio, kaip tu sakai, įrodyti kažkam ar vėl kažką. Tai tas duoda labai keistus rezultatus. Jo, aš turiu buteikos, nežinau, matosi, čia jums gerai. Nusipirkau ir tiesiog visokie pratimai. Godumas. Labai gerai, va. Godumas, žiaurus godumas pas mane šitoj vietoj ir nu, dirbu. Va, dirbu su šito tema. kad toks nebūtų tas knygas. Ja. Nu, silpnybė, bet irgi šiaip jau yra niuansų čia. Yra daug literatūros, kuri, žinai, kaip pagalvoji. Nu, bet, kaip sakant, turi pereiti savo visus etapus, žinai. Tai va, kaip aš tą buteiko patį principą tiesiog visiškai minimali, praktiškai kvepuoji, praktiškai nekvepuodamas, ne. Tą padarau to homofo, tą kvepavimą, po to, kai yra pertrauka, aš tiesiog buteikos, nu, bet atsigulęs. Dabar tą darau, čia aš neilgai tą praktikuoju tą. Visai gerai. Praktiškai guliu atsipalaidavęs visiškai praktiškai nekvepuodama. Žinai. Tai bet čia tas yra dalykas irgi iš tų joga nidros praktikų irgi, kai jau praktiškai rezultatas yra, kai tu pasieki praktiškai nekvepuoji. Reiškia, visą praktiką eina, tarkim, 5 minutės praktika, tu pabaigoj pasieki nekvepavimą. Praktiškai. Tu jau visiškai yra mikro tas kvepavimas. Žmogus visiškai atsipalaidavęs ir mikro kvepavimas. Tada organizmas jis pats pradeda tvarkytis ten ir panašiai žmogus, jeigu turi kokių lygų, ten pradeda energiją išlyginti viską ten ir skausmai visokie ir ir panašiai, tai yra irgi per visišką tą atsipalaidavimą. Tai, žinai, kai kvepuoju, vis vien, ta prasme, aš nežinau, žinai, kaip ten, aš tik tą video pasižiūrėjau, paskui pabačiau, kad tu ten praktikuojas, sakau, reikia, nu, išbandyti, žinai, ir nu, sen, darau pagal savo tas patirtis ir gaunasi sen toks savo ėjimas, žinai. Labai patinka tos būsenas, sakykime, nu, grinai meditaciniai būsenai, eini tą tokį vienio pajutimą, žinai. Va, reikės dar į dušą, aš po šaltų dušų taip nešoku, bet va, ačiū labai, va, tokių gerų iš tavęs gavau, kaip tą daryti, aš darydavau, jeigu po šalto eidavo, tai pradžiui kojas, duodavo šaltą į kojas, tada į krūtinę, reiškia, tada šiek tiek sušlapinu juosmenį, ir tada keliu aukštyn, ir tik tada, nu, sprandas ir nugara, kažkaip, nežinau. Bet va tas, va, kažkaip pajutau, kad toks saugesnis yra tavo variantas, kai krūtinė. Krūtinė, taip, tos jautrės. Čia daugiausiai šilomos. Ja, krūtinė, nes mes, pažiūrėjau, kai lendam į ledą, tai rankų pirštus ir kojų pirštus laikom iškėlę. Nes labiausiai šala ten, kur mažiausiai odos, kur daugiausiai mėsos. Labai šala. Nu, tai visi va, mes ten, žinai, tai
Tai čia paskutiniai vietai turi būti rankos, kojos. Man buvo gyvenimas. Tas, tas Edmundas, žinai, buvo tas efektas, aš tikrai nebuvau niekada sugalvojęs, kad, reiškia, tau bus kūnui bus šilčiau, kada bus didesnė kraujo apytaka. Tai va, ir pritupimus, ir, pažiūrėjau, Wim Hofo. Nu, pritupimai čia iš vis, žinai, yra, sako, reikia baudas išrašyti žmonėm, kurie nedaro pritupimų gyvenimą. Viena, čia yra pati didžiausia pompa, taip, kuri užpumpuoja visą kraują, pravalo. Nėra tokio pratimo, kaip pritupimas. Nes kojų raumenis didžiausia ir jie tiek užpumpuoja. Toks paprastas dalykas. Tai va, kad eiti tą šaltą dušą, į šaltą ledą, nu, reikia užpumpuoti, kad būtų kraujo visur. Ir viskas, jas pasirodo. Nu, bet jeigu kas darytų, tai nerekomenduojama, jeigu yra vėjas. Nes vėjas prapučia, per šaltas vėjas per odą prapučia, per poras ir gali atšalti kažkoks tai organas. O iš tikrųjų aš neįsivaizduoju, kaip mes 4 minutės išbūnam tam ledę ir nesušali, kaip tie organai nesušala. Nežinau, žinau. Nu, čia gydytojas gali paaiškinti, čia, kuris labai organizmo galios yra, aš įsivaizduoju, žmogaus, mes neišnaudojam to viso potencialo. Atvirkščiai. Mes vaikštom tokioj, kaip sakant, ant kažkokio tai režimo ten keletą procentų, tik žmogus praegzistuoja ir, nu, kaip ir, va, taip ir nueina, žinai, bet kad jį atverti, kiek smegenis turi galių, tai va, žinai. Smegenis sunkiau, žinai, kad ten viską daiktus, kad judinti neličiam. Bet va, kas susiję su fiziniu kūnu, nu tikrai mes galim padaryti. Ta pati maistą, tas pat yra tas, kad protas valdo. Visi manęs kas klausia tų patarimų, nu sakau, tu nebandyk net atsiminti. Nu, ar telefoną užsirašyti, žinutę, ten priminimą kažką. Ant sienos, susik mano sūnus, kai mokinus, va visur lapai surašyti, kad tau būtų prieš akis. Nu, pats žinai, bet kuo kitą įprotį gali per 21 dieną įsipratyti. Vakar va, turėjom didžiulį tokį mitingą, ten vyrai su pilvais tokie. Žinai, nu kaip tą pilvą numėti. Nu, jie nori tą patį valgyti, viską. Nu, bet jie, nepasakyčiau, kad ten alaus daug geria kažką, ten tokie alkoholikai būtų. Jie normalūs tokie vyrai. Nu, ir kojus normalius, rankos pečiai normalius. Nu, čia tai tas arbūzas, nu, ir viskas. Nu, ir aš jiems sakau, sustok gerti pavalgyti 21 dieną, po pusryčių, po pietų, po vakarienės. Jeigu mėsos užvalgyti, 2 valandas negeria. Jeigu ten žuvies silpniau su pieniškais produktais, sūriu, 1 valandą negeria. Ir tau daugiau nieko nereik daryti. Nu, aišku, jeigu tu dar padarysi, jeigu tu dar pradėsi ten atskirsi angliavandenius nuo baltymų, tai nu, iš vis bus super. Bet jeigu ir tą patį, ką tu valgai, tai nustok gerti. Nu, duok tam pilvui susitvarkyti, ką tu įdėjai. Žinai, yra buvę bairių ten, vis tiek pakliūni, žinai, kažkur tai pas draugų, ar ką, jie ten šašlikus kepia, alų geria. Nu, sakau, įpilk ir man tu alau, žinai. Tu negeri, sakau. Nu, sakau, va gaila, įpilk. Buk alą ir aš ten 2 šašlikus. Bum, įmetu, žinai, sakau, ką čia darai, žinai. Sakau, lauks, kol suvirškinti. Ką čia nusišneki, žinai. Nu, aš nenusišnetu, va čia yra lygiai pas tave dabar skrendi tas pats. Nu, biškiai daugiau rūkšties yra. Nu, bet jam neįmanom suvirškiai. Tu privalgyk, tu šašlik, nu, privalgyk. Nu, bet kaip tu neiškintiesi alaus atsidėti. Nu, tai viskas, jam jokių šansų tą mėsą suvirškti. O tu šašliką tą privalgyk ir negerk ir viskas tvarkuoja. Susitvarkys tau tas organizmas. Išgersi rytę šiltą stiklinę vandens ant tuščio ir išklaustus tau tos toksinus. Kadangi tu meti jį surūksta ir kaupiasi. O kur kaupiasi toksinai? Čia, nu ant žarnyno, nes nebegali. Užpakliuoja ten kaip su špakliu viduje. Ir viskas, ir kaupiasi. O tiek nedaug, nu tikrai tiek nedaug tai reikia. Pagalvoja, nu negerk pavalgęs. Užsirašyk ant šaldytų, ant belekur užsirašyk. Nu pakentiek, nu tas 2 valandas. Negerk. Ir viskas, ir tau automatiškai. Pakvipu, va kiek nedaug tai reikia. Negerk. Ryte 10 minučių, prasikvėpuok su membrana. Tiesiog, tą žino, turbūt visi parodys, kad trauk, kiek eina, ir laikyk. Nu, 10 kartų šitą padaryt,
be džimų, be nieko, tau kokie 2-3 cm limo viskas susitrauks. Tik nuo to kvepavimo, traukiant membraną, viską, kad tau pradėtų laikyti žarnas. Nes pas tave gal ir nėra tų toksinų, nėra ten tų lašinių, bet ta membrana yra va, kaip maikutė ir stumia tą žarnyną lauk ir viskas užstoja. Mm. Jo. Taip, kai tu sėdi, fantazuoji, tai nieks nevyksta, žinai, kai va, darai, su fiziniu kūnu reikia dirbti, jeigu nori turėti. Man patiko toks storas žmogus ir jį reguoja kažkur, ten yra kažkokia ten klinika, kur svorį numeta, žinai. Jis turtingas labai, bet ten uždaro 30 dienų, užrakina ten ir valgai tą, ką duoda, nu, jie, žodžiu, ir jis sako, žinai, sako, nu, aš negaliu sumut, aš sako, už pinigus, nu, daug ką galiu nupirkti. Nu, bet negaliu sumokėti kažkam, kad jis už mane nevalgyti. Nu, nėra, sako, tokio varianto. Turi pats nevalgyti. Arba valgyk, mono valgystė. Pas Robertą Karvauską, kur važiuoja. Tai ten samintie stovyklos. Ten tas 3 dienas valgai, žinai, nu, pirmą kartą, kai pamačiau, nu, galvoju, nu, kaip čia būsiu. Paskui normaliai, mono valgystė. Morkų, belekiek pripjausta morkų, biški razinų įdėta, aliejaus, prieskonių ir viskas. Nu ir valgyk, kiek tau telpa. Ir privalgyk, nu vis tiek privalgyk. Aišku, reikia valios, bet kito kelio nėra. Turi pats. Na jo, valios reikia, bet... Ir meilės reikia. Meilės savo. Taip. Viską daryti jo, viskas. Meilės. Viskas atsiverčia tada. Kada tu supranti, kad šitas mėsos gabalas, jis neša tavo sielą. Ir kai tu jį pradedi žiūrėti šoną, ir tu jį pradedi mylėti, ne taip, kad koks aš gražus kaip, bet tu pradedi mylėti, žiūrėdamas iš šono, kad jis tau reikalingas, šitas daiktas. Taip. Tik va tą mygtuką, tik štijungiai ir... Kai rusai sako, pašlo, paėkau, viskas. Na, nes tu, jeigu kvepuoji, kad rezultatą kokį pagavo, tai supranti, bet kai tu tą darai praktikas ar mankštą iš meilės, ir tada valia tampa prasminga, žinai. Nes žmonės jie negali išlaikyti praktikos, sakykime, varant valios, jie pikti darosi tada. Pikti reiškia, jiems erzina kiti, kad ten, pavyzdžiui, mytyba laikosi žmogus iš kažkokio tai pykčio, žinai. Kad kažkas kitaip nevalgo jį erzina. Tai jis negalėtų, kaip tu sakai, nueini su jais alaus, ne? Net pabūt šalia negali žmonės dietų laikantis, jie pikti yra. Tai vat meilė, arba ten tie žalia valgiai, žinai, ten žmonės atrodo kaip viskas gerai gal, bet paskui kažkuriam etape tai tapo, nu, dogma kažkokia jų gyvenime ir jie pikti pasidaro. Tai va kažkaip tą balansą tarp praktikos, tarp dietos, tarp tų pratimų turi, tai jie turi būti išeiti iš tavęs, kad tai yra tavo patirtis. Jeigu kažką darai, tai jo. O kad giliai... Turi susitaukti. Palik, Edmundai, turi palikti taip, kaip yra. Nieko nekeisti. Daryk tą, kas tau patinka. Taip. Jo, nu... Jeigu visi pradės daryti, ką patinka, nu, negerai. Tai neštikėkime apie visus, apie save. Jo? Daryk tą, kas tau patinka. Taip, tai yra pagal dorą ir sąžinę, kai žmogus gyvena, jis gali daryti tai, kas jam patinka. O jeigu darytų dar prieš, galvotų darydamas apie Dievą, kad ne kažkam darau, ne, kaip sako, nu, čia pasakiečia ar alegorija, kaip čia bus, kad senais laikais, jeigu Stalius darydavo vaikui lovą, tai jis ją pirmiausia darydavo prieš Dievą, nepardavimu jam. Jis prieš Dievą darydavo, kad jis gerai padarytų. Tas pats policininkas, jeigu ten jis vaikščiodavo, jis pirmiausia apie Dievą galvojo. Ne kaip čia ką nubaus pinigų nuimti. Va, kai tu pradedi, nu, kai tu palieki vienis, kai tu supranti, kad kaip čia pasakyti. Nu, kad tu turi nešti atsakomybę
jo, už savo veiksmus. Prisimti atsakomybę už savo veiksmus. Tada jį paleidi. Ir paleidi ir tegu būn, tai kas bus. Taip. Ta žmogus per tiltą ėjo, eina tiltų, žinai, ant ežero ir nešasi akmenį. Ir tas, o tas ežeras toks ramus, lygus, tai stiklas. Ir tas akmuo įkrito ir bangą sukėlė. Jis įsigando ir pradėjo su rankom kažkyti, lyginti tas bangas, dar daugiau sukėlė. Nusilupo lentą nuo to takelio, žinai, nuo to lieptų, pradėjo daužyti, pradėjo jau žuolės kilti, dumblai, ten visokie, nu, chaosas visiškai. Jis mato, kad jis nesutvarkys. Ir jis atsisėdo, žinai, ir kai jis pasidavė, ir vanduo nurimė. Ir va čia, valiai kaip yra. Tavęs beklausydamas prisiminėjau tokią citatą Švento Augustino. Mylėk ir daryk, ką nori. Bet mylėk pirmiausia. O dažnai žmonės jie darau, ką nori, ir tada tipo, tokia mano meilė. Bet mylėk, kai tu myli, meilė yra tavyje, tu tada kaip ir gauni leidimą, tada tavo norai tampa nekenksmingi aplinkai, nei tau, nei aplinkai. Tai va, faina, labai, labai smagu buvo pakalbėti, jau valandą kalbam. Nu, tikrai, pamąstymu, tai va, tikrai pritupimus, tokias praktikas irgi ten, pritupimai, ten visokie tie visi, reiškia, iš tikrųjų, ypač po 40 metų būtina daryti jau. Jo. Nes... kaip enzimai, žinai, iki 40 metų, sako, mes juos turim. Yra kaip tiesiog pasemta kažkiek mums duota tų enzimų. Taip. Po 40 metų jie nesigamina. Jau mes juos turim. O kad valgyti, kad gauti tų enzimų, nu kas gali dabar atsisėsti ir 15 minučių kramtyti vieną kasnį. Žinai, kaip ajurvedoj sako, maistą turim gerti. Nu nėra. Yra galimybės ir tu gali valgyti beleką, obulį, beleką, kramtydamas, tu gausi tik 40% iš jo. Jeigu tu įdedi į blenderį, į mikserį, va trygytę, nors tą vieną kokteilį, nu duok to statybinių medžiagų, duok tam organizmui vien 250 litrų stiklinę. Ką turi tą įdėk? Obulį, mandariną, beleką, ką įdėk, va šitą išgerk. Tai ten 98% enzimų įeina į tavo kūną iš to kokteilio. O tik tai kramtant 40, nu tai įsivaizduok, koks skirtumas. Tai kiek tu gauni, tai jeigu tu tą kokteilį varai, prabėgi, nu nebėgi, padaryk pritupimus, pasidaryk kvepavimą. Nėra laiko. Nu pusę valandą atsikeli dėl savo gyvenimo, kad tu būtum sveikas. Apie laiką mes kalbėjome, ne, apie laiką. Iš kur atsiranda nėra laiko? Nu, nėra laiko, reiškia, žmogus va, negyvena dar. Laiko yra, vidinis laikas turi būti, mes pagal vidinį laiką turim išmok gyventi. Kai žmogus sako, nėra laiko, tai reiškia, dar negyvena. Jo, ir daugiau va tiek ir tai reikia, va valandą, praktikos valandą, pusantros. Bet ir tu bėgi, ir reikia galvoti apie tai. Čia, aišku, čia yra mano nuomonė, daug aš čia sakau, čia yra mano nuomonė, neaišku. Ten, va, kad ryte irgi bėgi, save pagirti, žinai. Nu, kartais taip, aš šlapia, žinai, per lietą. Aš bėgu kiekvieną rytą, sniegas šalta, nu, nebūna, nu, kartais būna, bet šlapia aš vis tiek bėgu. Parbėgu šlapias iki paskutinių siūlų, bet bėgu. Galvai, nu, protas įsijungi, nu, kam tau reikia, čia ką? Ir pradėti save girti, žinai. Va, tu dabar bėgi, tu įsivaizduok, nu, 15 minučių prailginį gyvenimą. Tu būsi sveikas, tau nereikėtų. Va, ir pradėti. Ir tarsi antras kvepavimas. Tu tą protą nugalėti, nu, reikia, žinai, nu, reikia jėgų. Bet jeigu tu paleisi, tu jo nenugalėsi, ta šansu. Bent jau man. Jeigu tu jį paleistum, aš tai ne... Ar visi žino, vat, kas mane pažįsta. Aš visą laiką užimtas. Mano 3-4 mintys galvoj būdavo. Ir ten, ir važiuoti, ir ten, ir ten. Ir dabar viskas išjungi, moki išsijungi taip, kad... Visiškai jokios minties nėra. Būtent kaip paimo, tai čia yra tas 10 minučių kvepavimas, tas, kaip žinai, dabartį žmonės, suaugęs žmogus,
dabartį per savaitę išbūna 10 minučių. 10 minučių. Vaikas iki 5 metų per dieną išbūna 4 valandas. Nes jis, jeigu žaidžia su mašinėlė, jis tikrai važiuoja su tą mašinėlę. Tai va, nors vieną, aišku, mastot, atsisėdi. Kai atsisėdi, valgi, pradėk galvoti, ką tu valgai. Tiesiog įsivaizduok, įmi duoną, kad buvo grūdas pasodintas, kad jis augo, kad jį nupjovė, ten miltus padarė, į parduotuvę atvežė. Tu galvok apie tą maistą, kaip jis buvo. Tu būsi dabarty. Ir tu va, nu, ir atjungsi tas mintis, tos, kurios, ne žmogus kiek, 80% galvoja, pergyvena dėl to, ko niekada neįvyks. 80%. Kiek žmogus susikūrė, kur niekada šito neatsitiks. O tu galvoji, o kaip bus? Nu, jeigu dabar mūdų pradėsi mane, Edmundai, tu žinai, o kaip bus, jeigu šį vakarą Eifelio bokštas nugrius? Nu. Visi vaizduoji, nu, tiek stovėjome. Ir dabar mūdų pradėsim diskutuoti. Nu, čia 99% sakys, nu, kas čia per asilai? Nu. O tai, kad tu pats taip darai, tu savo neatrodė asilas, bet tu pats tą darai. Galvoji, na, sukasi. Žiūrėk, Gedrio, tau klausimų yra parašyta. Pasižiūrėk į čatą. Gedriau, dar žinau, kad Lietuvoje dalį brazulytį moko pagal Wim Hof metodą. Gal ir moko, bet sertifikuoti yra du. Yra Žilvinas Gruodis, galite atsirasti Facebook'e, ir yra jo, jis ten yra idėjęs kokius 3-4 klipavimus su jom. Biškai savo prideda, jaunas vaikinas, bet labai samoningas. Ir yra du sertifikuoti. Tai yra Arūnas Degutis ir Žilvinas Gruodis. Eglė, po paskaitos eisiu daryti pritupimų šalnuolė. Pagal Wim Hofą natūralus kvėpavimas pilvų turi būti. Taip. Ne. Reiškia, mokinkitės Wim Hofą. Va taip. Pirmas, kokius 5 kartus kvėpuokit ir tik pilvas. Pilvas. Tada šitą ranką nuimat, užsidedat kitą ranką ant krūtinės. Krūtinė. Tada užsidedat abi rankas ir sujungiat. Tai pagal Wim Hofą dar trečias turi galvą įėjai. Ir tik išleidžiat. Ir tiesiog sukas ratas. Pilvas, krūtinė, išleidžia. Pilvas, krūtinė, išleidžia. Čia yra pilnas tas, kad degunies. Ir ar negerti reikėtų taip pat prieš maistą? Prieš maistą būtina išgerti 10-15 minučių. Būtina išgerti šilto vandens. Ne kokių sulčių, nei ką. Šilto vandens kūno temperatūros. Į rytę, kada geriat, pas mūsų rytę skrandis, vat įsivaizduokit, skrandis yra sujungta su žarnynu. Ir čia yra tuščia. Tu pili ir net dar geriau yra vat biški į priekį pasilenkti, kai geria. Tai šitas šiltas vanduo, jis tiesiog prabėga ir išvalo žarnynę toksinų. Jeigu jūs nors 2 lašiukus į vandenį įdėsit, citrinos ar kažką, skrandis užsirakina, nes jis gauna su 12 pirštė už kartą užsirakina, nes jis gauna signalą, kad reikia virškinti ir jis pradeda virškinti. O kada šiltas vanduo, be jokio skonio, be nieko, į šiltą vandenį, greitai, kad jeigu gerą vandenį pasakyti, aš kaip pasidaryti, Artūras, nežinau, čia yra, nematau, tai aš vandenį šaldau. Bet kokį vandenį įdėkit į šaldiklį, 2 paras užšaldykit ir paskui palikit natūraliai atsilaidinti. Net iš parduotuvės galite pirkti brangų vandenį ir užšaldę jūs matysit, kiek yra nuosėdo apačioje. Jis išsivalo, pirmą, jis išsivalo energetiškai. Matei, Edmundai, turbūt yra tas Japonas toks, kuris kambarį pasidėjo 3 stiklinės. Prie vienos kiekvieną rytą sakydavo labas, prie kitos myliu, o į trečią spjaudavo. Po savaitės, kur spjaudavo visą surūgo vanduo, kur sakė myliu, skaidrus. Čia trumpai apie vandenį, čia galim šnekėti.
Nu, gal kas dar turi klausimų, Giedri? Parašykite čiatą. Geriausiai rašyti yra. Nu kągi, jau pritupimas kažkas darys, kvepavimas irgi, geras vandenį. Ir mes tą darysim visi. Visos praktikos prasideda nuo tokių dalykų, jeigu giliau jau vaiti. Tai yra pagrindas. Tai va, ir aišku, mylėti reikia. Mylėti ir gyventi pagal dorą, sąžinę, tiesą. Ir tada viskas vidinė intuicija. Ir tada skamba tas toks, kad Hitlerį irgi reikia mylėti. Taip. Bet nesutikti su juo galim. Aš su juo nesutinku, bet visi myli. Nu, kaip. Vat. Tai čia va, tas jau ir yra ta riba, kai tu turi tą paleidimą. Ir tu su viskom susitaikai, kas yra. Nes nu, šiuo momentu taip turi būti. Taip. A, prisiminiau, aš nežinau, ar galim pakalbėti apie tavo, kur tu ten uždavė man parašėjai apie tavo. Jo, čia moterų yra. Nu, aš tai nežinau, kaip nuotrauką parodyti. Iškelk problemą. Vienu žodžiu, nu, buvo čia, nežinau, kaip pas jūsų, nu, čia yra tas koronavirusas. Čia irgi gal yra. Čia, žinai, kitas. Aš asmeniškai nepažįstu. Pas mane daug ten yra Facebook'e draugų, tai tokios vieną Ingą pradėjo rašyti, paskui kitą pradėjo rašyti. Ta Inga tai iš vis labai sunkiai sirgo. Sako, nebežinau, ką daryti, ligoninė neveža, prakvipuoti nebeina. Tai aš su ją per telefoną, bet darim kvipavimus. Tai iš pradžių buteikos, padarė buteikos kvipavimą, paskui Wim Hofą. Ir jis sako, jie tiksliai sako, kad jos nuomonė yra laiška ten įdėjus apie mane, kad tikrai aš ją ištraukiau, žinai. Ne aš, o kvipavimą ištraukiau. Va, tokia istorija, nu tikrai jis padeda. Paskui aš kažkur gydytoje mačiau, irgi jis kažkoks ten kvipavimas buvo, bet esmė to kvipavimo buvo irgi, kad sulaikyti kvipavimą. Reiškia, irgi plaučiams reikia CO2 daugiau, kad jie greičiau atsistatytų. Va, nu ir paskui man parašė, aš Edmundu, jau kas rimčiau, aš Edmundu įrašau, atsintė, sako, iš manęs kalba kitas žmogus. Ir aplinkiniai pastebėjo, ir sako, aš pati jaučiu, kad kalba kitas žmogus. Aš pradėjau ten klausinėti, kas kaip, nu, visą laiką, aišku, tas pirmas įsijungė, reikia padėti čia sutvarkyti pažįstamą, turi, žinai, viskai. Nu ir paskui sakau, kas čia buvo, ta pavardė, parašė tą pavardę ir aš atsiverčiu tą Facebook'e, tą žmogaus tą pavardę, o ten, nu, velnės uždėtas su visais antributais, kokiais vyra. Nu, čia jos pasirinkimas. Aš paskui jai parašiau, žinai, su Ilona čia dar bendravau, Ilonai rašiau, rodžiau. Ilonai parašiau tokius žodžius, Ilona sako, tų žodžių, sako, užsikabink savo ant šaldytuvo ir skaityk kiekvieną dieną. Kaip sugebėjai be mane susirasti biesą, sugebėk susirasti rangelą. Nes, nu, ten, Edmundai, tu apie šitus dalykus daugiau žinai. Nu, kaip tu paaiškini, kaip žmogui reikia eiti pas tokį žmogų pagalbos. Man paskui, Edmundai, kilo idėja, ne idėja, tokia mintis, kad jį pas jį dėl tų vudų galėjo eiti dėl kažko kito, kad kažkam kitam pakenkti. Nu, kaip ten nueitų, man pasakyk. Kaip perspėt žmonės, kad, nu, ką jūs daro? Nu, matai, kaip jie tie visi specai, vadinkim jas specais, jie tokį tam tikrą magnetizmą turi. Jie sukuria, kad išspręs problemas kažkokia, sakykim, žmogui, karštas, sakykim, kažkokias aktualias, žmogui nieko nedarant. Nu, kažkaip va, tas va, toks ir papuola. O paskui kaina būna liūdna. Kaina būna liūdna, nes nors iš kitos pusės mano nuomonė, va, kur tu man atsiuntėjai tas, aš jau sakiau, ten pasakiau,
rimti tie jodieji, jie niekada tokių nuotraukų, sakykime, nededa su visais tas atributais, jie niekada nededa. Ir čia yra tiesiog, kaip sakyti, norėtų jis toks būti, bet greičiausiai dirba su mirusiais. Nu, mirusiais, kamarūpom vadinamam ir viskas. Tai vat, tu man palauk, du atsintėjai, ne, tam veikėjai. Jo, aš tau, jo, pirmą jį klausė nuomonės apie tą Igorį. Tai vat, pirmiausia, iš karto reikia ką žinoti, kad tiesiog jie, jų galia yra maža. Ir jie pagauna žmogų ant jo nežinojimo. Pradeda manipuliuoti, išgazdina žmogų ir ant baimės tam tikros laiko. Žmogų reikia nugalėti tą baimę ir palikti, tiesiog nebekreipdėmėsio. Bet jeigu nors čia mintelė yra, tavi, kad tu bijai pergyveni, jie tave laiko. Bet ten nieko, ten su, sakykime, su to tikruoju satanizmu nieko bendro nėra. A, na. Jo, jie ten tuos deda visus atributus, bet jie labai norėtų. Iš tikrųjų, tų tikrųjų jodų, jo kultistų nėra daug ir labai retai, kada jie iš viso su, va taip, bobytės tas, arba tuos vyrukus kažkokius jie pagaunant, tiesiog, tai yra energetinis tam tikras vampirizmas, nu kaip, okultinis, sakykime. Tai va, ir dirba jie taip, ir paskui tikrai ne vienas atvešė irgi buvę, ir pas mane į paskaitas moteris ateina, paskui sako, ką daryti, žinai, ne, nu, kaip atakuoja. Rašinėja visokiais būdais, žinai. Nu, ką sako daryti, nieko nedaryti, ištrinkusi, blokuok ir viskas. Jeigu bijai, eik į bažnyčią, atgailą atlik. Tarp kitko, praktika aš, va, tu manęs Giedriu irgi turbūt klausė, ne apie tą praktiką, nutraukimą tų visų. Galėsiu grupėje įdėsiu, žinai, galėsiu ten papraktikuoti, kas norit. Kas turit baimę tiesiog tą praktiką atliekant, ten visi tie saitai nukirtami, bet tada jau žmogus turi pats prieš savo, prieš Dievą išpažinti atlikti, atrasti tą vietą, kodėl aš kreipiausi pas jį ir tą vietą ten pakeisti, sakykime, arba Dievui išsakyti, nu, kaip tam tikrą atgėlą. Okay. O kaip yra, Edmundai, kad į tave kreipės? Kodėl į tave kreipės? Pagalbas paskui. Man vakar, aš su Ilona vakar su Ugintė, šnekėjau, sakau, nu kas čia, sakau, dabar yra Ilona. Tai jis sako, va, žiūrėk, Giedriau, sako, vienai, antrai, trečiai, ketvirtai, penktai, tu padėjai, jie yra kaip, jos yra kaip energetiniai vampyrai ir tiesiog pasklinda kaip tokia energija, kad kažkur tai gilytės žydė. Ir visi pradeda skristi ant tų gilyčių. Žinai, nu, jį man taip paaiškino. Bet žinok, pavyzdžiui, pas mane anksčiau rašydavo irgi, dabar neberašo. Nes, pavyzdžiui, man parašo iš karto priežastį, sakau. Kalu tiesiai ir nepatinka. Ir jie paskui irgi pasklinda tą informaciją ir tie visi energetiniai vampyrai tave apeidinėja per atstumą, žinai. Degina, sakykime, tą informaciją arba apie tave, tai pagalvoju, jiems labai nepatinka. Tai va, žinai, kažkuriam etapė pas tave irgi bus tokia energija, kad jie dar jaučia, kad gali iš tavęs nupampuoti kažką, žinai. Tai jie, tas gėlytės, kaip Ugintė sakė, ne, mato, o galim čia dar ateiti Giedrių ten patampyti, žinai, gauna energijos. Tai vat kažkuriam etapė, kai tu suprasi, tu tapsi labai neskanus jam. Degins tavo energiją juos. Aišku, nuo širdų žmogus atėjęs, jis galės apsivalyti. Bet tai bus, ne, po, nu, kaip skausmingi tam tikri procesai yra. Tai vat, ta energija mūsų irgi vat keičiasi nuo mūsų to vertybinio lygmens, kaip mes patys, sakykime, matyti pradedame esmę. Ir jie kai kam būna labai neskani. Tai va, o kodėl žmonės ir tai eina, tai nu tai va, tai nori kažką tokio gauti
sprendimą kažkokį ieško, žinai. Labai, labai siaura riba yra, ne, tarptų, čia yra viena dabar tokia, nu, labai paklausi tokia, visi ją kreipiasi ir ten aš mačiau atsiliepimą, jos pasigirimą, kad, vat, matai, vyras paliko žmoną, o jis su savo burtais jis sugražino atgal šeimą. Nu, baisu. Baisu, nu, čia... Baisu, bet supranti, vat, jeigu aš biškį... Šneka, šneka, Edmundai, Dievas burnoje pastoviai. Nu, tai va, ta visa magija, sakykime, vadinama, kabutėse magija, čia tikrai ne ta tikroji, tai yra žaidimai. Bet kaip sunku atsirinkti žmonė? Tai taip, ir žmonės, va taip, nu, va, visada, aš kaip sakau, nu, žmogus, kai jis pradeda, jis eina pagal savo ten, kur traukia jam, ne, į tokį tą paslaptingąją pusę pažinti bando, tai daug kas per magiją eina. Bet ta magija yra būtinė, sakykime, ten... Už jų, už tų žmonių rimtų tamsos okultinių jėgų paprastai nebūna. Žinai, kaip aš to pasakysiu, Gedriu, kaip yra lerva, žinai apie lervas? Mhm. Kaip lerva, reiškia, įsiskarbia lerva į žmogaus aurą, į tą kokoną. Ir tai reiškia, tau įeina iš pradžių tą visą pajuntę, o paskui, jeigu žmogus nedirba su savim, visą tas poveikis nuina į pasąmonę. Ir žmogus paskui vaikšto toks pridusė, žinai. Bet lerva yra panašiai, kaip įsivaizduok, vat, yra siena, tai būtų aura, ir lerva kaip razetė yra. Razetė, reiškia, ir paskui per lervą jungiasi įvairios... Lerva yra tarpininkas. Per lervą gali jungtis prie žmogaus įvairūs esybės. Nu, ir mirę, ir kamarupos ten tos, ir įvairios to tarpinio pasaulio esybės. Ir tada žmogus tampa, kuo labiau ten jis yra, tiesiog jo gyvybinė energija siurbiama ir kažkuriam etape žmogus jau įsiteršia ant tie, kad atsijungia nuo, nes pa žmogui yra natūralus ryšys su Dievu, su dangaus sferom, iš kurios jis gauna tą mitybą dvasinę. Tai tada, reiškia, yra atkertamas, sakykime, tas ryšys ir žmogus yra valgomas. Ir jis tada vaikšto tiesiog, vat, reiškia, kitus visi bando, nu, kaip paveikti. Ir nedaug dieve, jeigu yra, tarkim, koks veda, kokias praktikas, ten ypač, kai gamina tos kvėpavimo specialistus, ten konteineris čia ir Lietuvoje vyksta turbūt ir Anglijoje. Mokina, tiesiog paleidžia konteinerį, nu, kaip specai, reiškia, rebiofingo ten ar kokių tų kvėpavimų. O pas jos, jie patys nėra, kaip, nešiotojai dažnai būna, tų lervų. Reiki mokytojai tas pats yra. Jie duoda iniciaciją ir duoda pajungimą, ta lerva auga, žinai. Nu ir viskas. Su iniciacija pasiekia kiaušinėlius, reiškia, to žmogaus aurą. Nu, žinok, baisus dalykai, jeigu pamatytum vaizdeliai, kokie yra, tai... O visi kalba apie meilę, visi kalba apie kosmosą. Kaip atskirti? Nu, atskirti galima tiesiog pažiūrėti, kaip tas žmogus gyvena, nu, planai. Kaip, kokios vertybės pas yra, kokie jau įpračiai yra. Vertybės. Pats buvom susidūrę, čia tau siuntinėjom tokią vardą, neminėsiu iš... Ne, vardų neminėm, tiesiog kalba apie reiškį. Jo, Norvegijoje. Nu, tai kol aš patikėjau, žinok, tai jeigu ne tu, ne Ilona, nu, aš tikrai nebūčiau patikėjęs. Bet, nu, aš čia labdarą pinigus rinkau, čia jį ten pasiskelbė 3 dienas dirbo, supranti, tik tai man, kad tam vaikui galėtumėm surinkti pinigų, žinai. Aš su ja turėjau pokalbį, žinai, šnekėjaus, nu niekaip. Nu, niekaip negalėjau patikėti. Ir paskui, kai jau, nu, žinai, akivaizdžiai jau tu, ten, Ilona, ir pradėjo kiti žmonės dėti, kas vyksta, net grasinimai. Taip. Nu, o prieš tai, nu, aš pats siūliau kito moterį. Nu, jungitės ten, žinai, ten, nu, tikrai. Nu, taip. Labai sunku. Labai sunku. Taip, per savo kažkas patirtis atsirinkė.
Ir, nu, prieš kitos patirtis turėjau. Na tai, Giedriu, tu at, patyrė ir žinai dabar. Jau tavo energija yra atskirianti. Supranti? O kito, mes turim, suprantat, bet kuriuo atveju būna etapas žmogaus, kai mes tiesiog susiliečiam su visokiais dalykais. Bet kai tu išeini, tu įgauni kaip tas imunitetas, žinai, žmogus, vat, mūsų organizmo imunitetas, jis irgi formuojasi, kai kažkoks vyksta tas, ne, ateina virusas ir žmogus, organizmas, energetika sukuria imunitetą tam. Paskui jis atpažįsta, greit atpažįsta ir neutralizuoja. Tai lygiai taip pat mūsų dvasinės struktūros, kai mes susiliečiam su tam tikrais dalykais ir jeigu iš pradžių kaip ir patenkam į tai, o po to atsifiltravimas vyksta ir mes įgaunam tokį dvasinį imunitetą ir mūsų jau energija, kai mes kalbam ar kažką, reiškia, jau eina su ta patirtim. Ir ji savotiškai, vat, tie, kurie nori save apgauti, jie arba pykstant tavęs, arba vengia. Ir, reiškia, o tie, kurie įsigelbėt nori, jie tiesiog prie tavęs prilimpa, jaučia, kad jie veikia tavo tą patirtis, veikia gydančiai, blaivinančiai. Ir tai va, taip vyksta tas žmogus, kai jis va, taip auga, sakykime, ir jo energetika va, tokia tampa, jo patirtis tampa tokia, sakykime, gydanti, valanti, žinai. Tai va. Taip, kažkaip jo, va, tie jodieji, šiaip tai nėra rimtų, Lietuvoje nė vieno nežinau, kad būtų juodasis, bet pretendentų į tai yra, kurie norėtų į tos, į tą tamsos, sakykime, tuos agregorus įeiti, o ten nepaprastai yra patekti. O gali būti, Edmundai, kad jie galvoja, kad jie daro gerai su Dievu, bet, net, nu, bet prie jų kažkas tai prikybės. Jie net nežinodami. Žinok, aš galiu pasidalinti iš, va, reikia, aš per, tarkim, mano tas pažinimas, tam tikras etapas buvo per reikia ir ten visko yra. Dažnai, va, žmogus pradeda nuo labai gražių, tokių, nu, gerų norų, gražių norų. Ir kažkuriam etape perlenkia, arba pervargs, arba kažkur persitempia, arba patenka, kokia iniciacija gauna iš kažkokio tai, vat, ir pereina į tą kitą pusę, žinai. Ir tada jis tampa net pats nesuprasdamas to nešiotojų, sakykime, nešiotojų tos sunkios energijos, aš kaip vadinu, tas nešioja tą užkratą. Nu, kaip virusas, ne, nešiotojas yra. Ir jis tą virusą nešioja. Tu susilieti, reiškia, ir vat, nu, pavyzdžiui, žiūrėk, kaip veikia. Pavyzdžiui, vat, po tavęs, po šito tą pokalbį, jau, vat, garantuotai, vat, kiek čia mūsų dabar čia yra, 21, nu, be, nu, ir aš, nu, 20 žmonių jau norės praktikuoti, supranti? Nes pas tave yra energetika. Tu esi praktikas, tu kalbėjai tuos dalykus, ir tai yra ta energija persidoda. Va. Todėl aš visiems sakau, kad kažkaip Giedriui būki, nu, dėkingumą reikia išreikšti. Vienokį ar kitokį, ar žodžių parašyti, ar komentarį, ar panašiai. Nebūkim niekada pasyvus stebėtojai. Kad energija turi, va, kai mes dėkingumą išreiškiame, mes palaikome tą teisingus dalykus. Bet kai yra va taip, prašykit bent jau komentarus, ar nežinau, kaip dar ten galima Giedriui atsidėkoti. Nes tada ta energija, kurią mes išgirdom, kai dėkingumą išreiškiam, jį tampa, nu kaip, mes gaunam, nu kaip, tada Giedriui irgi energija ten stiprėja. O jeigu, įsivaizduoji, tu dabar papasakotum visiems veltėdžiam apie savo patirtis, kasgi bus? Tu gausi tų visų veltėdžių tingėjimo energiją, žinai. Tau reikės su kams dantys, bramba, nugalėti, žinai. Nu, ką žinau, gal neblogai, kaip ten rusai sako, kaip sako duša treniruojca, zel grek na dušu, atpustil. Tai irgi yra būdas tobulėti. Bet visiems geriau, kad dauguma žmonių būtų dėkingi. Ar žodžių, ar kažkaip pat. Aš sakau, bent jau blogai nekalbėtų, žinai, kažko už nugaros ar ten panašiai. Tai lygiai taip pat su, ir su blogu, nu, kur žmogus neša nesąmonę, tu turi irgi,
kaip pasakyti, suprasti, reaguoti, tu negali tylėti, nes tu praktiškai išgirdai ir tu tyli, ir tu pritari, reiškia. Tu turi kažkaip, reiškia, vat, kažką pasakyti, kažką vat, taip ir taip toliau, žinai. Aišku, tas žmogus, kuris nešioja tą užkratą, jis bus užpikt gali ant tavęs. Ir jis bandys tave numušti tavo vibraciją. Tai vat ir gaunasi, tada nepasiduoti reikia, išlaikyti meilę. Nu, sakyti, meilę tam žmogui, bet aš išoriškai, pavyzdžiui, vat, nesutinku, reiškia, kad taip reikia. Tai vat, todėl kartais vat, būna, kad vat, labai asmeniškai kas priima, bet mes turim kalbėti, kai matom vat, nesąmonės, tai magai tie vadinami ir panašiai. Mes turim tą ištransliuoti, nes yra žmonės, kurie eina ieškoti, pradeda. Ir kartais gali tas žmogus visai nuo širdžiai patekti pas tokį veikėją, kuris irgi gali gražiai kalbėti, bet jo vaisiai, kaip Kristus sakė, juos atpažinsite pagal vaisius. Tai vat irgi, tai vat visur, vat, ta tamsos energija ir šviesos, ką mes palaikom. Tai vat, dėkingumas ir panašiai palaiko, reiškia, gerus. Bet yra, nu taip. Tai vat, visi dėkojam, faino. Nu, ben... jo, vakar, va, kiek įstrigo tas tavo pasakymas, kad tavo atpildas, kai tu kažką duodi ir kai tu jauti džiaugsmą, tai jau yra tavo atpildas. Taip. Kiek paprastai, žinai, nu, bet tu vat, pats nebuvai pagalvojęs to, kad va, tu kažką įdavei, kažką padarei ir tu džiaugiesi. Nu, tai viskas, jau čia ir yra tavo atpildas. Nu va, tai Giedrė, dabar pas tave žmonės gali kreiptis, gal tu kažkokias paslaugas pareklamok save, kokias ar, nu, paslaugas? Mano paslaugos Londone yra ajurvedinis masažas. Darom, su žmona darom 4 rankų masažą, čia kambarį darom, su, tai, nu, žmonės lieka mėgoti dar po pusę valandos, neatsikelia ir ir jis pasikrauna, ir mes pasikrauname, va, kur energija yra, va, kur pasikrauni gerosios energijos, Edmantai. Sako, ai, masažą darai pavargsti. Nu, gal biškai pirštai, žinai, pavargsti. Bet tas emocinis kūnas, tai, wow, nu, fantastikai. Kai gerą darbą darai, tai ir tu, vat, ir gauni tą. Atlygis toks jau yra. Jo. Jo, labai geras atlygis, tai. Va, tai tiek, masažus darom čia. O tokių daugiau nieko. Kažkokius produktus. Nu, dabar va, pradėjo kreiptis, va, dėl kvepavimo čia sužinojo, čia dėl tų lygų. Nu, nemažai žmonių kreipės dėl tų, dėl patarimų, kaip svorį numest, kaip maitintis. Bet aš nesu kažkoks mitybos specialistas, nesustatau ten dietų kažkokių, tik yra tokie paprasti. Ūkiški, sakyčiau, patarimai, kurių laikantis tu gali sustiprėti, numesti svorio, sustiprėti, jaustis geriau. Nu va, tai aišku, tikiuosi žmonių neauklėjai veltėdžiais, jie turi dėkingumą savo išreikšti, tinkamai, ane? Ja. Nu, aš dar esu Ilonos platintojas Anglijoje, Ilonos produktų. Dėl to dar kreipiasi žmonės. Jau ten tie valymai, herbasėtis, ten nu, tikrai vertingas dalykas yra. Bandei gal? Ne, nebandžiau, aš tik galvoju, bet kažkaip turbūt Ilona užsiemasi. Mūsų susitikimas vis atsideda kažkaip, pat jau dabar karantinas. Tai va, tai. Va čia klausia, kas ta Ilona yra. Nu tai va čia reikia ir Iloną pareklamuoti. Ilona Ugintė, galit susirasti, yra sveikos mitybos specialistė, yra keletą net, pavadinčiau, nu, sako, stebuklų nėra, yra žinojimas, bet ten, ką su tom dviem moterim padarė, tai yra stebuklas, 50 kg numetė, 48, Elidija numetė 48 kg per pusmetį.
Ir be jokių vaistų, be nieko, tik su Ilonos motivacija ir pagal jos mytybą. Ilona rengė tą 21 dienos detoksas. Aš čia stovyklą suorganizavau, buvo į Angliją atvažiavus, mes darėm čia stovyklą su Ilona. Tai aš pats per penktadienį, šeštadienį, sekmadienį, jau ir ne taip daug tos mėsos yra, bet vis tiek 4 kg numečiau. Bet valgim vien tik žalį. Žalia kokteilius, ten fantastika. Nu, ir gamina Ilona turi apie 100 produktų ekologiškų. Kremai, šampūnai, vat, būtent ką labiausiai rekomenduoju, tai tas herbasetis yra. Paskui antras būtų plaukų šaknų aktyvatorius. Kiek Edmundai laiko be plaukų? Oi, aš esu nuo paauglystės praktiškai man. O ten tas aktyvatorius tai yra iki metų. Jeigu jau pradėjo slinkti plaukai, tai va, iki metų jis atstato šaknelės, paskui jau vėliau ne. Va, o įeikit į jos puslapį, yra, aš pasidalinsiu, yra Healthy and Beauty, ten yra elektroninė parduotuvė, galit Lietuvoje išsisakyti, atsiunčia, o Anglijoje aš platinu. Nu ką, labai faina. Gal ir užbaigsim jau. Jau. Gerai, eisim pusryčiauti. Eisim, pas jūsų kiek man? Pas mus be 22. Jo. Tai gerai, tai faina, va. Pabendravom. Jo, smagu. Vis svajojau, žinai, nu, grįšiu į Lietuvą pirmoje eilėje pas Edmundą. Aš pagal planą, aš jau turėjau Palangoj gyventi. Ir būtent nusipirkau. Mes turėjom išvažiuoti gyventi į Lietuvą su visą. Per kalėdas grįžau ir didelį autobusą turėjau ir daiktai sudėti, palikau pas mamą. Aš pats Skudiškis. Nu, ir matai, viskas uždaryta, sėdim be darbo, tas karantinas kažkas tai tokio, nu, nuostabaus, dar nesu patyręs gyvenimą. Nu, taip. Tiek namuose gali būti, tiek daik sodas, nu, žolytės nėra sodė ten, kur niekad nebūdavo. Išravėta, švaru. Namuose tokie tu jos išvalytos ten, kur atrodo, ai, paskui. Fantastinis laikas, fantastinis. Taip. Tai, kaip sakau, žinai, žmogus, kuris dirba su savim, jam bet kokios sąlygos yra praktika ir fantastiškai. Tai va. Yeah. Superinis laikas čia. Tik dėkuoti. Tai va, tai susitiksim kažkada. Jo, tai būtinai susitiksim. Kontaktuosim. Labai ačiū tau už patirtis, pasidalinimus. Ir, gerai. Linkiu visiems laimės. Jo. Šiaip aš esu padaręs įrašą, jeigu norėsi Giedrių, aš tu atsiųsiu. Jeigu tu. O į grupę galima įdėti įrašą tavo šitą? Jo, dėkite. Gerai. Gerai, tada. Iki malonaus tada. Ir ačiū visiems, kurie dalyvavot. Ir ačiū visiems. Mhm.